Kokią smasą gavau? Kai tu judini savo kūną, aš galvoju, kad taip gerai niekada nebūna. Už tave geriau nieks nešoka, nes už tai juk nieko nemoka. Kai čia parašė? Nežinau, nežinomas numeris. Tu judini savo kūną. Ozis. Kas? Ozis iš savo naujo telefono. Ozi! Klausyk, išspaudyk nežinę. Mes čia diskutuojam. Ne tu ką tik parašėjai Akvilinai meilės eilėraštį? Ne. Na, ten ne meilės eilėraštis, ten daina. O. Aš jau seniai jas rašau, tik Akvilinai dar nieko nesakiau. O šiaip ten siunčiau pavyzdį. Nelabai baigtas dar. Ozi! O gal tu gali pabaigti ją? Gausi naują gabalą? Mobi, o tu gal gali sukurti muziką? Popsą gabalai muziką? Bus labai sunku. Super. O dabar belieka tik tais dumi žodžiai. Ozi, atnik čia. Sės čia greitai. Sės, tu atnešu. Ozi. Bet man susikaupti reikia. Kaupkis. Rolai, o tu žinai, kaip filmuosim klipą? Štai, peržiūrėjau 200 popso vaizdo klipų ir sudariau sąrašą, kuris garantuoja sėkmę. Dabar iš karto nerodysiu, bet galiu pasakyti tik tiek, kad tau reikės susišlapinti marškinėlius. Man atsiranda įkvėpimas. Ačiū. Vat man muzika pasidėdė susikaupti. Nesutikčiau. Muzika nepadeda niekam susikaupti. Dėmesio visi, ypač tu, Ozi. Vėjas glosto tavo skruostus, snaigės krenta ant lakstienų, debesis snaigių mums dosnus, vienys tu seną kamienus. Kas čia dabar buvo? Tu visą dieną kampinėsi vieną dainą, aš per 10 minučių parašiau programą, kuri... Eiliuotus tekstus, kurie realiu laiku. Tekstai, aišku, apie nieką. Bet taip ir turi būti, ne? Na taip. Ką jūs? Ozis nieko, o aš iš neturėjimo, ką veikti, parašiau programą, kuriančią tekstus. Aš ne nieko. Štai mano tekstas. Tu sukūri programą, kuri rašo tekstus? Kažką įdomus išgirdau. Parodik, Romai. Meilės spalvos sukas yra tu, aš galvoju apie mus kartu, imk mane už rankų ir kilkime į dangų. Saulės spinduliai šilti, glostys tavo veidą, ir mes šoksime. Rolai, kas čia dabar vyksta? Nežinau, šiuo tik būdavo. Gal tavo roborolui Sandrutė patinka? Irgi. Taigi tu taip neliūdėk, taigi gal susitaisysiu dar tą kompiuterį. O tai aš ne dėl kompo. Šito programą aš tau buvau parašęs. O, kaip miela. Bet technika kartais genda. Tai ką, liko mano tekstas? Rimuosi, bet dar dvi eilutės. Parašyk. Wow.
elektra dingo. Pala, mes nepamiršom sumokėti. Ne, elektra dingo, o šitie čia. Čia privati repeticija. Ką matėt? Ką girdėjot? Nieko, gražiai šokat, gražiai dainuojat. Mes nesiniai parėjom, tikrai nieko nematėm. Nieko nematėm, net kad Sandrutė už Akviliną geriau. Jis norėjo pasakyti, kad Sandrutė šoka beveik taip pat gerai kaip ir tu, Akvilina. Daugiau niekada taip nedaryk. Ypač grįžęs iš lauko, nukrautom ranką. Na, reikis, mes su Sandrutė pasiruošusios. Mobi, o tu sukūrėjai muziką? Taip, ką tik lifte važiuodamas. Filmuosim! Aš dainuoju, nes noriu tapti žvaigžde, mano noras žiaurus. Tavo balsas taip pat. Svarbiausia, dainuoja džiudinti klubus. Kai kam pasirodys, kad tu sukūdos. Šioje dainoje žodžiai belė kokie, jie net kartais nesirimuoja. Svarbiausia, kad būtų gili prasmė, ši daina apie tai. Mano ilgas lakcijanas Dresto Facebook lakcijanas Žurnalo viršelį Žvaigždė per brūkšnelį Mano ilgas lakcijanas Dresto Facebook lakcijanas Žurnalo viršelį Žvaigždė per brūkšnelį Gal dėl to, kad jį ne visai normali Svarbiausia normaliai atrodys lika Ir iš viso, kur jūs varo, taigi tęsės daina Ji užkūrė savo paprastumų Nes nufilmuota telefonu Svarbiausia dainuojant gerai įsijausti Jūsingi šnapdėti arba rėti į ausį Klipą galima kelti į internetą. Jis ir buvo internete. www.pirmasakvilinosklipas.lt O jeigu jį pamatys mano tėvai? O jeigu jį pamatys mano tėvai? Sandrutė, nesirūpink. Dabar tu esi miesto moteris. O mieste kitos taisyklės. Na, nesijalink, tas klipas nebuvo pasaulio pabaiga. Aš taisysiu programą ir jinai rašys ne tik tai meilės eilėraščius, bet ir sveikinimo ir atsiprašymo tekstus. Tai gal jų ir neprireiks net? Nu, atsiprašymo tekstų. Bet meilės eilėraščių gal ir norėčiau. O, kaip mėla. Mes įsivaizduojame.